Valdančiai daugumai pritrūkus vieno balso Šiaulių tarybos posėdyje nepavyko nutraukti menų inkubatoriaus projekto. Oro uosto direktoriaus pareigas palieka ilgametis jo vadovas Romas Mikšys, iš pareigų jis atleistas tarybos sprendimu. Pirmosios Šiauliuose bačkų ridenimo varžytuvės sulaukė net užsieniečių dėmesio. Labas vakaras Šiaulių televizijos eteryje ketvirtadienio infostudija. Vilkinamo ir teisminių ginčių lydimo menų inkubatoriaus projekto likimas lieka nenuspręstas. Tarybos narių šiandien buvo prašoma pritarti projekto nutraukimui, tačiau opozicija atsisakė balsuoti. Už projekto nutraukimą balsavo tik 15 valdančiosios daugumos politikų, o tiek balsų per mažai, kad įvyktų kvorumas. Tad šis klausimas ir vėl atidėtas ateičiai. Ne vienerius metus vilkintas ir žlugdytas menų inkubatorius projektas taip ir neįgyvendintas. Be to net ir žlugęs projektas nemažai kainuos. Miesto valdžiai teks gerokai pasukti galvas, kaip patirti kuo mažiau nuostolių ir kuo sausesniems išlipti iš balos. Tačiau panašu, kad ir tai nebus lengva. Net 3 mėnesius nesiimant jokių konkrečių veiksmų buvo tik kalbama apie sutarties ir objekto statybų nutraukimą. Tačiau tarybai šis klausimas svarstyti pateiktas tik šiandien. Na, o tuo pasipiktinusi opozicija neliko skolinga ir nutarė vieningai nedalyvauti balsavime. Dėl to neįvyko kvorumas. Kad jis įvyktų balsavime, turi dalyvauti daugiau kaip pusė tarybos narių. O kaip žinia, ši valdančioji kadencija turi minimalią persvarą, tad posėdyje nedalyvavus Gintarui Karalevičiui, valdantiesiems paprasčiausiai pritrūko balsų. Tai yra galimybė įvertinti savo pajėgas valdančiai daugumai, įvertinti, kokios yra galimybės dirbti, turint vieno mandato persvarą. Na, o opozicijos pozicija yra labai aiškia. Tie, kas sugriovė šitą projektą, tiem, kam nereikia meno Šiauliuose, kam nereikia kultūros, tegul dabar prisiema atsakomybę. Ir aš manau, kad šito sąrašo pačioj viršūniai puikuojasi dabartinis meras Artūras Visockas. Šiaulių miesto meras nuo tokių kaltinimų ginasi, sakydamas, kad tokia projekto baigtis jam buvo seniai aiški. Jo 11 metais, kuomet tapau tarybos narius, ta baigtis man buvo visiškai aiški. Ir, na, gaila, kad tuomet nebuvo pamatyta, gaila, kad to melo tiek buvo daug ištransliuota, neteisingi skaičiai, nu, visko prigalvota, kad tik tai tęsti tą procesą, kuris pats save iš esmės sugriovė. Dėl menų inkubatoriaus likimo šiandieninėme posėdyje buvo balsuota net 2 kartus. Bandyta apeliuoti į opozicijos sąžinę, raginant juos dalyvauti balsavime. Tačiau 2 kartus kvorumo surinkti nepavyko. Toks sprendimas į keblę situaciją panardino Šiaulių regiono plėtros agentūrą, kuri administruoja projektą. Dėl atidėliojamo sprendimo agentūrai gali tekti skelbti bankrotą, o tai žlugdytų ir kitus projektus, pavyzdžiui, daugiabučių renovaciją. Agentūros vadovai sako, kad dabar kreipsis į Lietuvos verslo paramos agentūrą ir prašys duoti daugiau laiko. Per tą laiką tikimasi kuo skubiau sušaukti neįlinį tarybos posėdį, kuriame jau dalyvautų visi 16 valdančiosios koalicijos narių ir priimtų sprendimą dėl menų inkubatoriaus projekto nutraukimo. Kuo greičiau, tuo geriau. Tai kiekviena diena tiesiog, na, jinai, kaip sakau, kaip va, kažkas svaižiai išsireiškia, na, palaidokim šitą lavoną, nes nuo lavono paprastai atsiranda nekoks tvaikas. Kad ir kaip baigtųsi ginčiai dėl menų inkubatoriaus, aišku, kad net ir nutrauktas projektas mokesčių mokėtojams kainuos nemažus pinigus. Tai yra daugiau nei 400 tūkstančių eurų grąžinama parama Lietuvos verslo paramos agentūrai, tai vėlgi 40 000 projektų užbaigimui, bylinėjimosi išlaidos, čia jau neskaičiuojant to, kas yra investuota į objektą ir dar besitiesinčių bylinėjimų su rangovais dėl 200 000 eurų atliktų darbų. Savivaldybės vadovai sako, kad patirtus nuostolius bandys teismo keliu išieškoti iš projektą sužlugdžiusių rangovų statybų bendrovės MEBA. Šiaulių miesto politikų sprendimu iš pareigų atstatydintas savivaldybės įmonės Šiaulių oro uostas direktorius. Tokių priemonių imtis prireikė dėl nuostolingos įmonės veiklos. Be to, esą jos direktorius Romas Mikšys nerodė iniciatyvos ir nepateikė sprendimų, kaip ištraukti žlungantį oro uostą iš duobės. Atstatydintas vadovas tokį sprendimą sako vertinantis kaip nesusipratimą.
Šiaulių miesto politikai balsavo dėl Šiaulių oro uosto vadovo atstatydinimo. 17 tarybos narių balsavus už savivaldybės įmonės direktorius Romas Mikšys neteko savo posto. Tokių priemonių imtis esą prireikė dėl to, kad įmonė nuostolingai dirbo jau ne vienerius metus, o pats vadovas nerodė jokios iniciatyvos ir nepateikė sprendimo būdų, kaip gelbėti oro uostą. Todėl, pasak savivaldybės administracijos direktoriaus, atėjo laikas kito tipo vadovui. Dėl Romo Mikšio atstatydinimo pritarė ir nemaža dalis opozicijos. Tiesa, kai kuriems politikams kilo ir šiokių tokių klausimų. Jis turėjo visais įmanomais būdais ieškoti ir susisiekimo ministerijai variantų ir pas mus, ir netesti tokios situacijos, kokia dabar yra. Jeigu nematė galimybės, turėjo atsistatydinti. Šiandien aš manau, kad sprendimas yra logiškas. Klausimų kyla, kodėl taip skubiai ir staiga taip ir prisireikė atleisti direktorių, kai nebuvo jokio pateikta nei analizė, nei informacija, buvo taip šnekama paslaptingai, kad daug įvairiausių persikaltimų yra direktoriaus, bet niekur nepateikti dokumentai ar faktai. Į tarybos posėdį išgirsti politikų sprendimo atvyko ir pats įmonės vadovas, dėja jam pasisakyti nebuvo leista. Romas Mikšys Šiaulių oro uostui vadovavo 9 metus. Pasak atstatydinto direktoriaus, buvo laikas ir kuomet įmonė dirbo labai pelningai. Ten pateikė tos skaičius, kad įmonė minusinė, bet kažkaip visi pamiršo, kad 8 metais buvom pati pelningiausia įmonė iš visų savivaldybės įmonių. Aš dabar statistiką pramečiu, iš mano vadovavimo 9 metų 6 metai buvo pelningi, 3 metai buvo nepelningi. Dabartinė situacija, kokia yra susiklošiusi rinkai, tai yra priežastis ir geopolitinės padėties pasikeitimo, yra priežastis nebuvimas infrastruktūros reikiamos oro uoste, darbas tik tai karinėje bazėje. Garsiai diskutuoti apie žlungantį oro uostą pradėta prieš 3 mėnesius, tad sprendimas atleisti Romą Mikšį iš pareigų yra priimtas gana greitai. Per tą laiką direktoriui nebuvo skirtos jokios tarnybinės nuobaudos, o tai galėtų būti pretekstas atleistam vadovui teisybės ieškoti teismuose. Tačiau pats Mikšys apie tai sako dabar negalvojantis, o atstatydinimą iš pareigų vertinantis kaip nesusipratimą. Beveik 10 metį oro uostui vadovavusi Mikšį laikinai pakeis vienas iš įmonės padalinių vadovų. Vėliau bus skelbiamas konkursas oro uosto direktoriaus pareigoms užimti. Spalio 1 dieną jau turi būti pasirašytas statybos darbų užbaigimo aktas, tačiau Kuršėnų dvaro sodybos teritorijoje Štilis darbus vykdžiusi statybos bendrovė MEBA ne tik kad nutraukė darbus, bet dar ir teisybės ieško teismuose. Tuo tarpu Šiaulių rajono valdžia ieško būdų, kaip išgelbėti daugiau kaip 250 000 eurų kainavusį ES finansuojamą projektą. Tarybos posėdyje pritarta papildomai skirti 60 000 eurų paliktam statybininkų brokui ištaisyti. Kadangi Kuršėnuose eilę metų jau įgyvendinamas projektas Kuršėnų dvaro sodybos teritorijos sutvarkymo, šitą projektą įgyvendino uždaroji akcinė bendrovė MEBA. Iš tikrųjų, užsitęsė šitas projektas, gan nesėkmingai vyko darbai, susikirto dalis darbų su kitu projektu, tačiau pagrindinė bėda tame, kad vis tik įgyvendinant šitą projektą, rangovas padarė broką. Didžiulį broką, netinkam įrengė pėsčiųjų takus Kuršėnų dvaro sodyboje, Kuršėnų parke, ir projektas buvo finansuotas iš ES lėšų ir tikrai baigėsi tas laikotarpis, kada šitas projektas turėjo būti užbaigtas. Galutinė data šito projekto įgyvendinimo yra šių metų spalio 1 diena. Teko kalbėti mero lygmenyje, administracijos direktoriaus lygmenyje, su vidaus reikalų ministerija, su Lietuvos verslo paramos agentūra, ir mes turim rasti būdų, kaip ištaisyti šitos defektus ir vis tik projektą užbaigti, pripažinti statinį tinkamų naudoti. Dėl to ir buvo kreiptasi į tarybą, kad būtų skirtos lėšos būtent šitų defektų ištaisymui. Nes su uždara akcinė bendrovė MEBA tikrai daugiau kaip metus vykdomas susirašinėjimas, rašomi prašymai ir taip toliau, tačiau rangovas šitų defektų, kurie buvo padaryti statybos metu, netaiso. Taigi belieka mums surasti patiem lėšas, ištaisyti defektus ir po to teisės aktų nustatytą tvarką įsieškoti iš rangovo patirtus nuostolius. Nuo Šiauliuose surengtos statinės ridenimo varžytuvės, senas lietuviškas žaidimas sulaukė tokio dalyvių dėmesio, kad spontaniškai virto tarptautinėmis varžybomis. Statinių ridenimo varžytuvės organizavo gerai žinoma Šiaulių bendrovė Gubernija.
Prieš šimtmečius, ko gero, taip linksminosi dauguma Lietuvos vyrų ir jaunuolių, kas greičiau nuriden statinę. Galima nebejot, kad buvo linksma. Štai Šiauliuose surengų statinės ridenimo varžytuves vyrų ilgai raginti neteko. Registravosi, kad organizatoriai žinotų, kam prizai teikti, ir skubėjo prie starto linijos. O po finišo braukė prakaitą. Sako, ne taip paprasta, kad ir tuščia statinė keliasdešimt metrų paridenti. Galvojau, kad bus daug lengviau, iš tikrųjų yra sunku, nes tas kaip forma yra ne tokia jau lygi tos bačkos, kaip iš tikrųjų buvo viskas su technika, technikoje viskas buvo esmė. Čia taip tai nėra taip labai lengva, kaip atrodo. Antrą kartą, jeigu leistų pabandyti, manau daug geriau sektos, nes pagrindas yra kontrolė. Kuo dažniau liesti bačką, kad kuo greičiau būtų galima, nes biškė netoks judesys, iš karto bačka krypsta į kitą pusę ir daug sunkiau ją suvaldyti. Prie dalyvių registracijos stalelio būriavosi ir užsieniečiai. Varžytuvių organizatoriai džiaugiasi staigmena, kad pirmosios tokios Šiaulių varžytuvės tapo ir tarptautinėmis. Ir tiesiog nusprendėm tą statinę paversti būtent tuo tokiu, atsigręžti tuos žaidimus, lietuvių liaudės žaidimus, ir tiesiog pakviesti šiauliečius ir tas tautas, kurios svečiuojasi pas mus, sudalyvau tokioje smagioje atrakcijoje. Lietuviškos statinės ridenimo varžytuvės sudomino Šiauliuose vykstančio tarptautinio folkloro festivalio Saulės žiedas dalyvius. Varžytuvių iniciatorė sako, lieka tik džiaugtis, jog skambant mieste pasaulio tautų muzikai pavyko ir lietuviškais žaidimais visus sudominti. Išties tai tas festivalis mums labai artimas ir mielas, mes norim paįvairinti jį, pridėti truputėlį skonio, ir kai nevyksta renginys scenoje, gali vykti renginys bulvare. Tai žmonėm atrakcija, užsiėmimas, laukiantiems gražių įdomių koncertų. Mes iš tikrųjų labai stengiamės, kad būtų įdomu. Nebūtinai sėdint prie stalų, nebūtinai linguojantis. Mums labai svarbu, kad žmonės turėtų ką veikti, kad procesas vyktų, kad žavėtųsi renginiu. Siekis sužavėti senovinių žaidimų pranoko visus lūkesčius. Štai svečiai iš Ispanijos sako, negalintis atsidžiaugti naujais įspūdžiais. The first time that we played this game. Pirmą kartą žaidžiam šį žaidimą. Po anos poros mes pirmaujam. Mes laimingi ir didžiuojamės, kad išsiveržiam į priekį. Tikimės gerai atstovauti savo šaliai. Mes ir savo kultūrą pristatom. Žaidžiam pasipuošę savo kepurėmis. Ačiū organizatoriams už šį renginį. Visus suintrigavo dvi merginos. Rūta ir Živilė patobulino statinės ridenimo varžytuvių taisyklės. Sako, gi nedraudžiama ridenimą ir lietuvišką polkutę papuošti. Mes tiesiog įsitraukėm į veiksmą. Ir mūsų tas ridenimas mes surepetavom, kad bus su šokiais, su pasiplovėjimais. Nu, a mum verta čia su vyrais tokioj distancijai. Čia tiesiog smagu. Pirmąsias statinių ridenimo varžytuves Šiauliuose laimėjo lietuvių komanda. Iškovojo prizą – skrydį oro balionu. O organizatoriai pažadėjo, kad renginys taps tradiciniu. Infostudijoje dar šiek tiek kultūros naujienų iš Radviliškio rajono. Geros žinios pasiekė Šeduvą, miesteliui atiteko kitų metų mažosios Lietuvos kultūros sostinės titulas. Šeduva po pusmečio iš Naisių perims mažosios Lietuvos kultūros sostinės titulą. Šeduva tapo viena iš 10 ateinančių metų mažųjų kultūros sostinių. Mažosios sostinės vardas suteiktas 10 miestelių, atrinkus po vieną iš kiekvienos apskrities. Šeduvai toks titulas esą didelė garbė, tuo džiaugiasi ir pats Radviliškio rajono meras Antanas Čepononis. Pasak rajono vadovo, jau rytoj Šeduvoje bus aptariamas kitų metų veiklos planas, kalbamasi, kaip dar labiau gražinti miestelį, kokius renginius rengti. Tikimasi ir dar didesnio bendruomenės susitelkimo. Šeduva per pastaruosius 8 metus savo veidą pakeitė net pažįstamai, tavo patrauklių tvarkingų žydinčių miesto. Na, o mažosios kultūros sostinės titulas skatins dar labiau pasitemti ir tapti tikru europietišku miesteliu. Radviliškio rajono meras sako, kad suteiktas mažosios kultūros sostinės vardas yra netikėtas, tačiau Šeduva neabejotinai to verta. Šiemet mažoji kultūros sostinė Lietuvoje buvo tik viena, garbingų titulų džiaugiasi Naisiai. Todėl neatsitiktinai, savaitgalį vykstančiame Naisių festivalyje bus paskeltos visos 10 kitų metų sostinių. Miesteliams bus įteiktos vėliavos ir diplomai. Tiek naujienų šį kartą, toliau dar kriminalai ir orai. Iki pasimatymo rytoj.
Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos Šiaulių apygardos valdybos tyrėjai išaiškino šešėlinį verslininką, prekiavusi augalų apsaugos cheminėmis priemonėmis pesticidais, kuriomis prekiauti neturint leidimo Lietuvoje draudžiama. Šiaulių rajono gyventojas per keletą mėnesių neteisėtai pardavė pesticidų už beveik 180 tūkstančių eurų. Iki teisminio tyrimo metu nustatyta, kad Šiaulių rajono gyventojas iš Lenkijos įmonės įsigydavo didelius kiekius Lietuvoje neregistruotų ir draudžiamų prekiauti pesticidų. Sukūręs platų realizacijos tinklą į Lietuvą neteisėtai įvežtas cheminės priemonės parduodavo Žemaitijos bei Latvijos ūkininkams. FNTT tyrėjai nustatė, kad šešėlinis verslininkas nuo kovo iki birželio mėnesio neteisėtai pardavė produkcijos už beveik 180 tūkstančių eurų ir nesumokėjo į valstybės biudžetą daugiau kaip 30 tūkstančių eurų pridėtinės vertės mokesčio. Per iki teisminį tyrimą buvo atliktos 8 kratos, kurių metu buvo paimta juodoji buhalterija kompiuteriai. Taip pat rasta daugiau nei 146 tūkstančiai eurų, 6600 Lenkijos zlotų ir 1000 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Šiaulių rajono gyventojų įtarimai pareikšti dėl sukčiavimo ir apgaulingo apskaitos tvarkymo. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Sinoptikai vasaros neprognozuoja, panašūs orai išsilaikys ir ateinančiomis dienomis. Artimiausią naktį oro temperatūra svyruos apie 13 laipsnių šilumos. Penktadienį Šiauliuose bus debesuota, daug kur palis. Termometrų stulpeliai kils tik iki 15-17 laipsnių. Pūs vidutinio stiprumo vakarų pietvakarių vėjas.